Labas vakaras visiems įsijungusiems šią tiesioginę transliaciją. Nu, pažiūrėsime, ar paneikstas prognozes. Aikštės šeimininkai Šilutės krepšininkai laimi kovą dėl kamuolio. Gana pačius įspūdingiausius skaičius fiksavo 8.9 naudingumo balai. Šiauna turi itin gerą sprogstamą jėgą Sederevičius, tiesa jam. Mindaugas Stašys. 10 sekundžių atakai, Vasilius dar kartą iš toli ir dar kartą taikliai meta Valdas Vasilius. Naudingumo balų per mačą. Vasilius iš toli tęsia savo one man show. Ernestas Sederevičius, atsiprašau, Kumpys dabar su kamuoliu. Vos 2 sekundės, reikia mesti, tą ir daro Kumpys ir pataiko per Kristupą Žemai. Iki pat ketvirčio galo dabar su kamuoliu bus Dzūkija, Žemaitis, numestas kamuolys Jasaičiui, dar 3 sekundės, meta pats Simas. Ir pataiko, jo dar reikės šiek tiek luktelėti. Kingas nederėtų prasižengti jam, na. Būtent jis dabar su kamuoliu gauna stogą nuo Herkaus Kauno Žalgirio krepšį. Tose rungtynėse 8 taškus pelnė Paulauskas ir tai kol kas geriausia. Jau 6 sezoną Vilkijas Alytaus miesto ekipos marškinėlius Kristų pažymai. Pastaruosius 2 sezonus Northern State'o universitete NCAA. Visai neblogų pataikymų iš toli pasižymėjo jis NCAA pirmenybėse, o čia 15-16 metų sezone. Antrą sezoną Vilkijas Šilutės marškinėlius, Zigmantavičius būtent prieš minėjį, lieka 5 sekundės. Iki pat galo eina Zigmantavičius ir pelno dus aikštės generolas yra Mindaugas Stašys. Kuris gali ir pats užbaigti atakas, o čia ją užbaigė Kalilas Tomas, aš tai tokiu dėjimu iš... Kamuolys krepšyje ir 2 taškai. Ernestas Sederevičius ir jo. Ekipa. Lekavičius Tomasui. Žemaitis ten didesnio pasipriešti. Lekavičius. Apeina Paulių Danisevičių, pelno 2 taškus. Žemaitis vėluoja gynyboje Šilutės krepšininkai, baudžia Stašys, jo, sudėtingas metimas, taškų nėra, Jucikas ima kamuolį ir aidi finalinė rungtynių sirena, o tai reiškia, jog Alytaus Dzūkija iškovoja pergalę šiose rungtynėse 76-71.